Labą dieną, su jumis Grigorij, siuvimo mašinų meistras. Šiandien mes turim vėl tą patį mašiną B64 su automatiniu siūlų virėju. Ir dabar aš jum parodysiu, kaip tą mašiną sutepti. Nes jeigu jūs planuojat dirbti ne 2 metus, o jinai iš tikrųjų gali siūti ir 10 metų ir daugiau, tai tada nuo laiko reikia sutepti mašiną. Tai va, tokia mašina su automatiniu siūlų įvėrimu į kilpiklius. Reiškia, į tos kilpiklius. Gal aš jums parodysiu tą įvėrimą dar kartą, kas nežino. O paskui mes pabandysim ją sutepti. Tai ką mes turim? Dažniausiai didžiausia problema būna įverti siūlą į overlocką. Ir tam, kad palengvinti šitą darbą, tiesiog sugalvotas dabar kompanija Bernete sugalvojo tokią sistemą automatinio įvėrimą. Žiūrėkit, reikia paspausti šitą svirtį. Tai prašau, aš pasuksiu mašiną, kad būtų aiškiau. Dabar reikia paspausti šitą svirtį, pasukti mašiną ir čia tos vamzdelės, šitas vamzdelis su šito susijungia. Susijungia, taip? Dabar paėmėt siūlą ir įkišat va į šitą skylutę. Reiškia, mėlyna yra skylutė ir raudona yra skylutė. Tos siūlos turi pakankamai daug. Palikit kokį 50 cm, kad tikrai jums užtektų. Ir reikia kažkiek tai prakišti prie šitą mėlyną skylę ir pro raudoną skylę. Kitą siūlą, nes dvi siūlos. Tos siūlos labai sudėtingai verti. Tai va, dabar bandau įstatyti į raudoną skylutę. Taip. Manau, kad iš karto galim tos dvi siūlos paspausti. Jeigu kur nors užsikabins, tai pateisinsit ją tą siūlą. Dabar ką reikia padaryti, tiesiog va šitą mygtuką paspausti. O vieną pagavo, kitą ne. Jo. Ir tiek. Per trumpą galą turbūt įkišau. Dabar bandysiu. Va. Siūlai verti. Matot, pro kilpiklius išlindo siūlai. Ar ne? Dar šitas neišlindo. Per trumpas galas. Dar kartą paspausiu. Va, išlindo. Ir čia vertas siūlas. Ir va ten irgi vertas siūlas. Gerai. Tai apie šitą automatinį siūlų virėją aš tiesiog norėjau pakartoti, nes būtent šito ir skiriasi šitą mašiną nuo kitų modelių ir kitų gamintojų, kad jinai turi automatinį siūlų virėją į kilpiklius, tiesa, grąžinkit atgal šitą svirtį. Ir kur labai sudėtingai vertė overlockui ten ir padarytas tas palengvinimas. Dabar gerai, apie sutepimą. Jūs nupirkot mašiną, jūs naudojat, kažkiek tai ją naudojat, sakysim, pusę metų ar daugiau, ir reikia sutepti mašiną. Kadangi šita technika, jinai pilnai geležinė, ten nėra jokių plasmasių, praktiškai aš ten nemačiau. Tai laiko reikia ją sutepti. Jokių problemų su ją nebus, nes nėra jokių mikrojungiklių šitoj vietoj, kurie apsaugo ten, pavyzdžiui, tos pirštus nuo pažeidimų. Nieko nėra čia nieko. Tiesiog atsukti 4 kojelės. Nežinau, apačioj dabar suku, jūs matot ar nematot. Skubu šiandien labai daug darbo. Jau dabar ir šventės, ir prižadėjau viską. 4 kojelės atsukam. Ir parodysiu, ką ten viduj. Jūs klausia, ką viduj, gal ten vien plasmasė, gal jinai suges. Ne, iš tikrųjų, mašina gera, nieko nesuges. Pilnai metalinė jinai. Ta apdaila iš plastiko tiesiog. Nesgi dabar nedarys tą pilnai tą korpusą. Nes jinai bus sunkiai, kiek jinai svers tada, 50 kg, kaip pramoninė. Taip, gerai, atsukam 5 vaštus, jo. Ką mes padarėm? 4 kojelės, 1, 2, 3, 4. Dabar 1 vaštas va čia apačioj ir 2 va čia. Va, 1, 2. Viskas. Mes tiesiog va taip švelniai, gražiai, truputį į kairę pastumkit va ir nuimam va šitą dangtelę. Nuimam dangtelę ir ką mes matom. Pažiūrėkit, ką mes ten matom viduje. Va, viduje va tokia istorija. Pilnai metalinis korpusas, metalinės detalės, velenas, stumokliai. Viską, ką įmanoma padaryti iš metalo. Ką padaryti?
Galima, aišku, lašėti ten į kiekvieną judinti detalę, bet aš jums patariu naudoti va tokią silvas tepalą, pas mus galite įsigyti ją ir tiesiog paėmėt va šitai va ir papurškit ten visur. Va taip drąsiai. Tai ilgai nereikia, geriau dažniau negu per daug. Paskui gali kur nors ten sulašėti. Patepėt ir surinkat atgal. Surinkti atgal, taip pat kaip ir šardėm. Nieko sudėtingo nėra. Žiūrėkit atidžiai, mes renkam dabar atgal. Nu, va šitaip turbūt, jo. Dabar. Va šitos va, du kronšteinai. Va taip įkiškit. Va į tą vietą. Taip. Ir. Va, atsistoja. Nieko nėra sudėtingo. Tiesiog. Kištat atgal ir taškas. 4 kojelės. Vieną aš jau sukau. Čia bus antra. Stipriai spaust nereikia. Taip, normaliai, truputį. Jaučiat va pasipriešinimą kažkokį tai. Nu, dar truputėlį. Ir gana. 1, 2. 3. Ir 4. Ir dar 3 vaštai. Vienas vaštas apačioj. Gerai, apačioj paskui, nežinau, matot ar nematot su ta kamera, žinot, mobiliaką filmuoju, tai pats nežinau, ką aš ten darau kartais. Dabar žemiau nuleisiu. Žiūrėkit, dabar vienas vaštas dar va čia. Ir vienas va čia apačioj. Tikrai dabar matot, net ir aš matau dabar. Tai va tiek, ir mašina sutepta. Apverčiame atgal. Stačiau truputį toliau dabar. Ir ką? Ir mes galim siūt turbūt, ar ne? Jungiam mašiną. Prasiūnam ir siunčiam klientui tą mašiną. Jau net ir sutėpiam, nors nereikėjo tą daryti iš karto. Siūlų ištraukti. Tas siūlų stovas turi būti ištrauktas į viršų. Ir viršų iškabinti siūlai. Matot va. Siūlas čia užkabinta va. Kiekvienas kabliukas virš savo siūlus ir tada jau iš to kabliuko eina į mašiną. Praeitą kartą filmavau, nepaaiškinau apie tai. Šiaip dažniausiai tai visi žino, bet... Kokį gabalą normalų paimti, prasiūti. Tai taip ir paliksim. Šiandien tiek, su jumis buvo Grigorij ir Siuvimas Stilius. Statykite laikus, dalinkitės video. Ir šiandien mes dar kartą parodėm siūlų įvirimą automatinį Verloką B64 Bernetą ir parodėm, kaip sutepti šitą mašiną. Sėkmės jums ir iki.